Sveiki, čia su Jumis Matas arba kitaip Mr. Kance ir šiandieną norėčiau Jūsų kai ko paprašyti. Tačiau prieš paprašant noriu informuoti, kad 76% žiūrinčiųjų yra iš tiesų neprenumeravę šito kanalo ir mes esam taip arti 200 prenumeratorių. Todėl prašau, jeigu žiūrite šį vaizdo įrašą ir matote, kad esate neprenumeravęs, prašau, prenumeruokite šį kanalą. Jums tai nieko nekainuoja, o man tai daug reiškia. O dabar grįžkime prie prašymo. Taigi jūsų visų norėčiau paprašyti, kad jūs nukopijuotumėte nuorodą esančią šio vaizdo įrašo aprašyme, ji bus pačiame viršuje, ją įterptumėte į naršyklę ir tai jums atsivers toksai konkursas mano augintinės ir čia yra mano augintinės, pažiūrėkite koks gražuolis. Proxys, tai labai norėčiau, kad visi žiūrintieji, ar bent dauguma, nueitų į šitą tinklapį ir prabalsuotumėt už šį labai gražų kačiuką. Ir visi tie, kurie prabalsuos ir komentaruose prašys prabalsavau, gaus nemokamos meilės. Tai yra, jūsų komentarą pažymėsiu širdute. O dabar ačiū, kad žiūrėjot. Grįžau po keturių mėnesių pertraukos ir susimatysim gal greitai. Iki.